Naujienos trumpai. Prezidentas Gitanas Nausėda paskelbė, kad sieks antros kadencijos. 59-erių prezidentas šiuo metu apklausose yra įvardijamas kaip vienas ryškiausių kandidatų užimti šalies vadovo postą. Prezidentu Gitanas Nausėda išrinktas 2019 metais antrajame ture įveikęs Ingridą Šimonytę. Prezidento rinkimai Lietuvoje vyks kitų metų gegužę. Izraelio ir Hamas karui žengus į trečią mėnesį, Izraelio kariuomenė kovinės operacijas vykdo Džabalijos pabėgėlių stovykloje, kuriuose gali būti apie 100 tūkstančių civilių. Padėtį visame ruože jungtinės tautos apibūdina kaip katastrofišką, o organizacijos generalinis sekretorius saugumo tarybai skirtame laiške įspėjo apie pavojų tarptautiniai taikai ir saugumai. Izraelio užsienio reikalų ministras pareiškė, kad pavojų taikai kelia dabartinė Antonijaus Guterešo kadencija. Danijos parlamentas priėmė įstatymą draudžiantį deginti Koraną ir kitaip niekinti šventuosius tekstus. Pradinė įstatymo versija buvo sulaukusi kritikos, esą draudimas ribotų saviraiškos laisvę ir būtų sunkiai įgyvendinamas. Spalį vyriausybė sušvelnino siūlomas baudžiamojo kodekso pataisas. Vietoj nederamo elgesio su svarbiais religiniais objektais liko draudimas niekinti svarbiausius religinius tekstus. Už tai grės iki 2 metų kalėjimo. Vilniaus rajono savivaldybė pranešė šią savaitę patyrusi kibernetinę ataką. Dėl jos iki šiol sutrikusi kai kurių informacinių sistemų veikla, neveikia savivaldybės tinklapis. Šiuo metu tiriamos su ataka susijusios aplinkybės, taip pat dar aiškinamasi, ar buvo pasiekti asmenų duomenys. Savivaldybė informuoja, kad gyventojai gali kreiptis tiesiogiai į seniūnijas, kurios informuos, kaip šiuo metu teikiamos paslaugos. Dedam visas pastogas, kad būtų įvykdyti pagrindiniai mūsų įsipareigojimai, tai socialinės išmokos. Būtent dabar tai laikai, kada mes turim suteikti gyventojams mūsų rajono, išmokėti tas išmokas, kurios jiems priklauso. Jungtinės karalystės bankas Revolut pranešė netrukus teiksiantis būsto paskolas, o Lietuva turėtų būti tarp pirmųjų, kur bus teikiama ši paslauga. Bendrovė pradeda būsto paskolų ekspertų paiešką ir kitose šalyse. Revolut Bank Lietuvoje jau teikia vartojimo paskolų ir kredito kortelių paslaugas. Garsiausias Italijos operos teatras La Scala šį vakarą pradeda naują sezoną. Šiemet per Milano globėjo šventojo Ambraziejaus dieną teatras kviečia įspūdingą Giuseppės Verdžio operą Don Karlas. Vieną pagrindinių vaidmenų atlieka Rusijos sopranas Ana Netrebko, kurios pasirodymai Europoje kelia protestus. Ir pernai sezono pradžią Rusijos kompozitoriaus opera su Rusijos bosu lydėjo vietos ukrainiečių protestas. Šiąnakt bus debesuota, daugelyje rajonų pasnigs, vyraus nedidelis sniegas, vietomis pustys, bus apie 4-9 laipsnių šalčio, kai kur pragiedrėjus iki 11 šalčio. Rytoj dieną debesuota, kai kur su nedideliais pragiedruliais, vietomis daugiausia šiaurės ir rytų Lietuvoje truputį pasnigs, bus apie 3-8 laipsnių šalčio.